Tai noriu pristatyti Karolis. Karolis yra 18 metų ir Karolis man parašė žinutę, norėtų susitikti, pakalbėti apie jo norą įsteigti nacionalinį oro vežėją. Nu, jis toks jau buvo, tik tai, bet gaila, kad jisai toks ir pabėgo. Buvo, bet svarbu, kad yra žmonių, kurie nori tai padaryti ir supranta, kodėl to reikia. O noras steigti aviakompaniją toks jau kaip ir gyvenimo toks jau susibrėžtas tikslas. Jisai buvo, nes tai yra labai velniškai sudėtingas dalykas reikalaujantis labai didelių finansinio to backupo. Tai buvo ten Air Lituanica padaryta iš savivaldybės, tas backupas. Managementas avialinių yra labai sudėtingas dalykas. Bet tu domitės, Jo, jo, jo. Tai aš galėsiu atsiųsti visus verslo planus, kurias turėjome su Air Lituanica, kurias rengė Lufthansa Consulting. Ir aišku, pas mus ten tie vadinami laukostai dominuoja rinkoj. Ir to gero susiekimo, kuris labai reikalingas miestui, investuotojams, tiems, kuriems laikas yra vertybė. Aišku, mes šiandien atsiliekam. Jau nekalbu apie Rygą, jau nekalbu apie tą patį Talino miestą. Neveltui Vilnius siūlo dabar 2,1 milijono eurų. Tiem, kas skraidytų į Londoną papildomai. Ir galbūt ir valdžios požiūris keisis, kad reikia, nes dabar jau, aš atsiųsiu tarp kitko irgi studiją darytą, kiek Lietuva praranda, neturėdama gerą oro susiekimą. Jie darė Investuok Lietuva kartu ten su Vilniaus savivaldybe. Mhm. Tai ten kosminiai skaičiai, kiek praranda Lietuva investicijų, turistų, tarptautinių renginių, konferencijų, dėl to, kad neįmanoma į Vilnių gerai atskristi. Yeah. Tai ten skaičius, kuris pagrindžia bet kokias investicijas į nacionalinio oro vežėją. Padovanosiu ženkliuką. Paskutinį turiu. Čia yra Air Lituanicos firminis ženkliukas. Jis yra, tai yra mūsų dvigubas kryžius, tai yra Jogailos kryžius arba vadinamas Vyčio kryžiumi. Ir jisai stilizuota šiek tiek, kaip atrodo, kad yra dvigubas propeleris. Labai visi tą ženkliuką mėgo, tarp kitko, visi kaip tik pagamindavom, prašydavo, kad padovanokit. Nes labai vykęs darbas ir gaila, kad, kaip sako, kol kas tik tai ženkliuką ir turim. Nu va, kaip labai ačiū. Na va, tas, kaip tokie pas mus dažnai Lietuvoje būna, tokie, kas daro kažką, kuria, tai... Padeda samiem. Jo, kabutėse štai. Gerai tada ką, tada malonu, dėkui. Ir geros skrydžio susitiksim lėktuve? Jo, susitiksim lėktuve. Labai ačiū.